Aš bičiulis, Algis Ramnauskas. Sveiki, gerbiami patronai, mes pradedame eilinį epizodą. Ir šiandien temas matote, pradėsim nuo Skvernelio ligos, limfomą ir politikų privatumą ir jo ribas. Ja, žinai, čia apie pačią limfomą aš tikiuosi mes neštekėsim, nes nei tu ją išmanai, nei aš ją išmanau ir ačiū Dievui. Aš tik žinau, kad kažkas Facebook rašė, kad apie 90% yra sėkmės atveju gydymą. Bet tai matai, čia supranti, kur yra reikalas. Iš esmės, ta Skvernelio liga iškėlė labai seną klausimą Lietuvoje, ir ne vien Lietuvoje, tarp žurnalistų ir politikų ir teisininkų. O kur yra ribos? Iki kiek žurnalistas turi teisę kapstytis po politiko asmeninį gyvenimą? Lietuvos praktika rodo, kad galima iki pat galo kapstytis. Taip, ir vat klausimas, ar tai yra gera praktika. Dažnai, mes tarkim, žinome, kad Amerikoje iš esmės žmogus, kuris eina į politiką, tai irgi savo privatumo ribų nebeturi. Išknisa netgi jo mokyklos laikų visokius ten tos albumus nuotraukų ir žiūri, kas ten buvo negražiai nufotkinta prieš 50 metų ir tai kaip teikia kaip kaltinimus. Tai čia amerikietiškas variantas. Europietiškas variantas yra kitoks. Tarkim, visi puikiai žino pavyzdį su Prancūzijos prezidentu Mitteranu, kuris ne tik tai visą nesantokinę šeiminą turėjo papildomą. Jisai tame tarpe ir vėžių sirgo ir apie tai niekas nežodį nepasakė. Bet ir lygiai ir kaip ir apie kitus prancūzų politikų stilą, mes turim patį šviežiausią pavyzdį Vokietijos kanclerė Angela Merkel, kuri akivaizdžiai labai sunkiai serga. Tačiau niekas net klausimo viešumoje neužduoda, supranti, kas jai tokio yra. Tai užsieniečiai klausinėja. Vokietijoje yra mirtina tyla maždaug, jeigu jinai dar gyva, viskas gerai. Privatus reikalas. Tai irgi čia sakykime, kitas priešingumas. Lietuvoje mes turim ir tokių variantų. Tarkim, aš iš savo senų laikų gerai prisimenu, kada Algirdas Brazauskas buvo prezidentas ir jisai susipyko su tuo metu ilgalaikiu savo draugu Vytautu Petkevičiumi, kuris buvo Seimo saugumo komiteto pirmininkas. Jis padvėsė nuo melo. Ja, tai Petkevičius aiškindavo visiems, kas norėdavo išgirsti, kad Brazauskas serga, aš dabar tiksliai nesimukšu, kad tai liga, tipo vaikšto, supranti, jam po kelnių maišelis įstatytas su lašelinė ir jis ten greitai jau mirs. Čia kaip mums. Jo. Ir aš garantuoju, kad jis ne man vienam kalbėjo šitą dalyką. Niekur, niekados nebuvo parašyta viešumoj, kol Brazauskas buvo ir prezidentas, ir premjeras apie jo ligas. Tiesiog visi matė, kad iš principo jisai, na, nu jam tai netrukdo. Na ir jeigu taip, tai jeigu jo apibūtrim per daug nerašė, žinai, kaip pačioje pabaigoje ten jau Lietuvos rytas neiškendęs trinktelio apie bendras atostogas Egipte. Tai čia Brazausko privatumo ribos buvo pakankamai aiškios ir pakankamai mažos. Tai yra, na, jisai turėjo savo privatų gyvenimą. Išplėsta labai stipriai. Nu, arba išplėsta, sakykim, tai. Kitas buvo priešingas variantas, tai Valdas Adamkus, kuris iš dalies amerikietiškų pavyzdžių iškart pradėjo skelbti savo sveikatos dalykus, bet kita vertus, tai buvo todėl, kad nuo pat pradžių rinkimų kampanijos jo pirmosios, buvo aiškinam, kad atvažiavosi į nusenęs visiškai, nes, na, mūsų supratimų žmogus, kuriam arti 70, jau beveik riošino. Yeah. Mes pagal save matuojam, pagal sovietinę gyvenimo trukmę ir pagal sovietinį šitą vat, sveikatos lygį. Dar rinkimų kampanijos metu Adamkui buvo mesti, taip, ne tik atkaltimai, bet tokie už paklausimai su užuomina, kad tu labai senas, maždaug kokia tavo sveikata. Ir jisai iš dalies tam, kad paneigti oponentų šitos viešus įtarinėjimus, iš dalies dėl amerikietiškos tradicijos, jis pradėjo skelbti savo sveikatos tuos biuletenius. Ar tas dalykas paskui jam labai teigiamai atsiliepė, kadangi čia vat aš jau pats grinai iš savo asmeninės praktikos galiu pasakot, turbūt kokių 98 ar 99 metų vasarą pasklinda gandas, kad Adamkui vėžys. Aš atsimenu šitą. Aš nuvarau į prezidentūrą, ten tuo metu dar buvo labai daug, sakym, taip, laisvo kontakto tarp darbuotojų ir žurnalistų, ne taip, kaip dabar yra. Pradėjau aiškintis, ar iš tikrųjų paaiškėjo, kad realiai iš tikrųjų vėžys, bet ne Adamkui jo pirmajam patarėjui Raimundui Meželiui. Na ir kad jisai planuoja vykti gan ilgam gydymo procedūrom į Ameriką. Chemoterapija, dar ten kažkas tai tokio. Nu, aš sakau, reikia rašyti. Ten tu ką, žinai, čia privatumas, tada, kaip tu kaip galima. Aš pagalvojau, pavagau, bet aš parašiau. Atsargiai, bet... Vaidėjo. Vaidėjo. Ne, Respublikai tada dar dirbau.
Parašiau ten, aišku, prezidentūro reakcija buvo siaubinga, Jėzus Marija, kaip taip galima, bet paskui patys džiaugiasi, nes aš parašiau ir nežinau, gal po kelių dienų ar po kelių savaičių, supranti, buvo bandoma išmesti tą blefą, kad atseit Adamkui diagnozuotas vėžys, supranti, jie ramiai atsakė, atleiskit, bet vat, jau aiškiai parašyti ne Adamkui meželiu ir visi jūsų blefai yra griniausias, kaip mes dabar pasakytume, informacinio karo priemonių. Taip, kad viešumas kartais, nors jisai būna vienu metu tarsi nepatogus, bet jisai galiausiai atsiperka. Nes tiesiog reikia sėdėti ir galvoti, tarkim, ar tai, ką tu nori nuslėpti, gali būti panaudota prieš tave kaip ginklas tavo negeranoriškai nusteikusio oponentų. Yeah. Ta dalyka visada reikia mąstyti. Kita vertus, šiaip jau žurnalistai pas mus, reikia pripažinti, na, dar nėra iki galo praradę gėdos padarumo ir sąžinės. Bent jau ilgą laiką buvo tokia. Jau galiausiai apie tą pačią Skvernelio lygą, kaip teigia, tarkim, TV3 naujienų tarnybos direktorius Sigitas Babilius, na, bent jau pagrindiniai visi kanalai žinojo. Bet tylėjo, laukia, kol pas pasisakys. Šitaip, ne? Ne, aš negaliu garantuoti, bet sutik, kad jam tikrai buvo leista pirmam pranešti. Taip, tada taip. Kita vertus, mes galim prisiminti, tarkim, smulkesnių atvejų, tarkim, kada įmamas koksai Mykolas Majauskas, Seimo narys, ir padedam aiškintis ten, ar jisai turėjo kažkokio tai santykių su kažkokio tai pilnametė mergina, atkreipsiu dėmesį, ar neturėjo. Ten bandoma pritempti prie tos mytijų istorijos, kad jisai gal čia buvo kažkoks tai, žinai, galios panaudojimas, kad ir visiškas blefas, bet iš esmės žmogus sugriovė šeimą. Tikslingai suprantė polimus, žinai, ten, ir galiausiai nieks iki galo neišaiškėjo, buvo ten kažkas ar nebuvo, supranti, na, o šeima subirėjo. Tai vėlgi klausimas, tai jeigu santykiai, jeigu, tarkim, tu žinai, kad santykiai vyksta, tarkim, nu, vyras turi meilužę, politikas, bet jeigu ten viskas, kai sakoma, geruoju, tai o būtinai reikia kiekvieną kartą skalbti? Skalbti rūbus? Ne, nu, tai, pavyzdžiui, juk, jeigu iš to padaro, tarkim, nacionalinis transliuotojas, jeigu laida, tai vadinasi, iš to tai kažkokiu tai būtų laikomas svarbių dalykų. O je. Ir žinai, iš tokio atveju klausiu, supranti, o kokios yra, pavyzdžiui, privatumo ribos pas tos pačių žurnalistus? Na, tarkim... Žurnalistas nėra viešas asmuo. Palauk, sakau, bet jeigu jisai santykiavo, tarkim, su politiku, ta prasme, santykiauja. Nu, tiesiog net žodžių prasme. Mes puikiai žinom, kad, tarkim, šitas buvo toksai krašto apsaugos ministras Audrius Butkevičius, kurio sūnų šiuo metu, kurio dukra užaugino šitą Janutinį. Ir ne jinai viena, supranti, buvo žurnalistė, kurie jam, sakym, taip, rodė padidintą palankumą. Lygiai taip pat buvo tokia viena nacionalinio transliuotojo žurnalistė, kuri gudriai šipsuodamas visada sakydavo, nu jo, man generalinis prokuroras tai jokių paslapčių neturi. Kas čia tokia? Na, nesvarbu dabar, ir jos nei žurnalistikoje, nei politikoje seniai nebėra, ir generalinio prokuroro nebėra, taip kad tiek to. Žiūrėk, aš manau, kad jeigu žurnalistas turi nesantokinius santykius su kažkokiu, kad yra aukštų politikų, tai nieko nereiškia to žurnalisto atžvilgio. Na gerai, tarkim, imkim konkretų pavyzdį. Štai žiūrim dvi nuotraukas, kur žurnalistė stovi kartu su užsienio valstybės ambasadoriu. Taip. Išsprendyti iš nuotraukų galima taip įtarti, kad jų santykiai yra šiek tiek daugiau negu darbiniai. Ir kai aš pasiklausiau, va, čia prieš kelias dienas ruoždamas iš šiai laidai pas kitus kolegas žurnalistus, jie pradėjo juokti, sakyti, turbūt paskutinis, kuris to nežinai.